Na, šiom susikoncentravę, normaliai žaidėm. Aišku, nėra lengva ten žaisti kas antrą dieną, gal pirmiausia, nes tas komandos stovis toks, kaip sako, nelabai geras po pralaimėjimo praeito, bet pradėjom gerai ir norėjosi duoti visiems pažaist, bet nefunkcionavo keitimai, kur išėjo ir antrą kėlinį atidavėm iniciatyvą. Aišku, jie vėl pajautė žaidimą, bet manau, kad mes tą situaciją valdėme ir visą laiką vedėme. Aišku, labai akis krito, kas buvo konstatuota, kad antri numeriai treti gerai eina krepšio ir paėmė kiekvienas ten po du, po tris kamuolius iš mažų žaidėjų, iš viso 15 kamuolių po mūsų krepšių, tai yra neatleistina. Ir aišku, Jazukevičiaus gynyba, kad specialiai nenorėjau nei dvigubinti, nei nieko, ten kažkokias ten gynybas prieš jį daryti, norės pasižiūrėti, kaip viens prieš vieną centrai tą dieną dengės, bet dengės, jeigu taip minkštai sakyti, labai blogai. Na, antras rungtynės iš eilės prieš Marijampolę pavyksta sužaisti pirmąjį rungtynių kėlinį, priešingai nei Lietuvos krepšinio lygoje. Kokios galbūt to priežastys? Motyvuot pavyko komandą prieš rungtynės? Nu, tai motyvuot, manau, ten tos motyvacijos nestinga, bet gal ten yra kažkokios pas kažką psichologinės problemos, nes, kaip aš jums sakau, mano darbas jums sudaryti situaciją, jiems įmesti, jie meta laisvį, reikia kažkaip pataikyti. Kažkiek tai, aišku, išmušai iš vėžių tie nepataikymai laisvų žaidėjų. O šiaip, sako, mes šiandien situaciją visą laiką vedėm rezultatą ir norėjosi duoti visiems pažais, pasižiūrėti, kaip reaguoja ekstremaliose situacijose. Geresnis tritaškių pataikymų procentas žaidžiant prieš Marijampolę nei tam pačiam LKL. Tai galbūt psichologinis dalykas? Nemanau, nes nemanau, kad šiandien geras procentas buvo, kai kurie žaidėjai, kurie pataikydavo, tie ir pataikė, kurie nepataikydavo, tie ir nepataikė. Tas procentas kažkaip atsiriamė į tos žaidėjus geras, kurie pataiko. Nes 4-1, ten yra 5-1 metimai, irgi ne per geriausias. 4 krepšininkai baigė rungtynes su 4 asmeninėmis pražangomis, buvo akcentas ant kietos fizinės gynybos? Aš nežinau, tai kad nesupratau, negaliu pasakyti, nežiūrėjęs įrašo, nesupratau, už ką ten baudos, kažkokios buvo skiriamos ten po porą baudų. Kažkas buvo toli kažkur kontaktai, gal jie buvo, gal nebuvo, nežinau, negaliu spręsti. Nu ką, visų pirma, kaip ir Marijampolėj paleidom rungtynių pradžią, paskui Vytis sunku buvo, gerai, kad pavyko aplyginti rezultatą, kovėmės normaliai ir esmė, kad kaip ir praeitas varžybas, taip ir šias nesustabdėm jų tritaškių. Leidom vėl laisviem išsimesti ir to pasekoj toks rezultatas. Ar trūko galbūt ir perimetro žaidėjo didesnį indėlio į puolimą? Nu, daugiau akcentavom šiandien žais per didelius, daug maž pasiteisino tiek Edvinas, tiek Aurimas Skeža, tai viskas pagal planą, kol polime vyko. Aišku, trūko ten tokių laisvų metimų, kur prametėm, kur turėjom tikrai įsumestai, bet šiaip žaidėm pagal planą ir ką, tai gausi, kaip gausi. Na, ką apskritai šias dvi rungtynės su Lietuvos krepšinio lygos klubu davė Marijampolės sūduvių komandai? Tai labai daug duoda tos varžybos, sakau, ypač jauniem žaidėjom, tai čia superinis tas tokios varžybos, tobulėta, įgauta pasitikėjimą gal labiau savim, viską čia tikrai labai labai geras varžybos tos tokios.